основе свивте, лупите. Пятнадцатый словес – «Austėja, Knarauskaitė». Девятнадцатый словес – «Клаудия Чепузгите». Двенадцатый словес – «Эверина Стукайте». Пятнадцатый словес – «Габриэля Байчуте». Семнадцатый словес – «Инеса Зарбови». Двенадцатый словес – «Габриэля Венушевскайте». Двенадцатый словес – «Грета Буркайте». 29-asis numeris – Simona Kazlauskaitė. 14-asis numeris – Martina Vaitkutė. 11-asis numeris – Asta Čižaitė. 3-asis numeris – Gerda Trušytė. 7-asis numeris – Erika Gudaitytė. Ir 34-asis numeris – Kristina Kvederinė. Komandos vyriausiasis treneris – Antanas Karbalius. Trenerė – Aurika Cerešienė. Komandos kineziterapeutas – Dominikas Paparkis ir komandos prezidentas – Julius Kudo. Šių rungtynių teisėjai – Gytis Šniurevičius ir Andrius Grigalionis. Rungtynių inspektorius – Romas Sintaras. O dabar, gerbiami sirgaliai, svečiai ir žaidėjai, Lietuvos rankinio federacijos prezidentas Donatas Pocvenskas norėtų pasveikyti gerbiamą trenerį, profesorių Antaną Skarbalių, garbingo jubiliejaus proga ir įteikti Lietuvos rankinio federacijos aukščiausios garbės ordiną už nuopelnus Lietuvos rankinį. Treneri, prieš dvi savaitės turėjau garbės tokį ordiną įteikti legendiniai treneriai Faustai Bimbienei. Ir džiaugiuosi dabar turėdamas tą pačią garbę įteikti to ordiną jums. Jūs kažkuria prasme tęsit jos pradėtas tradicijas. Ir aš dar labiau džiaugiuosi, kad jūs ne tik jubiliejų švenčiat, bet dar ir dirbat, aktyviai dalyvaujat Lietuvos rankinio gyvenime. Tai tikiuosi dar jūs ilgai matyti tokį aktyvą. Ponios ir ponai, prašome atsistoti, skambės Lietuvos Respublikos himnas. Užtikrinti sąžininkas sąlygas visiems žaidėjams, komandos atstovams ir teisėjams, bei siekiant išlaikyti rankinio. Labadiena, Delfi TV žiūrovai, Vytautas Klinauskas sveikinasi su jumis iš Garliavos ir sveikinasi ir naujasis Lietuvos rankinio lygos sezonas ir prasideda jis be abejo super taurės kovomis, taigi apšilimas prieš kitą savaitę prasidėsinčios oficialias kovas tiek vyrų, tiek moterų mūšiai, vienos rungtynės, jokių pusfinalių, jokių grupių, jokių atkrintamųjų serijų, tiesiog dvi komandos, kurios praėjusiais metais nusipelnė dalyvauti super taurėje, be abejo kalbame apie čempionus ir apie taurės laimėtojus ir šiandien kaunasi. Būtent čia Garliavoje pradėsime nuo moterų mūšio, mūšis tarp, na kitaip ir neina pavadinta par to, kad tai bus tikrai mūšis tarp HC Garliavos ir Kauno Akme
Žalgirio dvi ekipos, kurios jau eilę metų diktuoja madas Lietuvoje, stumdasi ten dėl tų titulų tarpusavyje ir susirenka visus titulus, kaip jau minėjau, ne vienus metus, arba viena, arba kita ekipa ir praėjusiu metu taurės laimėtojas Kauno Akme Žalgiris bandys apginti šį titulą, kurį praėjusiais metais iškovojo Jurbarke. Dabargi dabartinės čempionės HC Garliava žaidžia namuose ir manau, kad turės daugiau nei reikia motyvacijos tam, kad iškovotų šią taurę ir pastatytų savo trofėjų lentynoje, taigi išties įspūdingas ir įdomus mūšis, kaip ir kalbėjom, dvi ekipos, kurios yra daugiausiai pasieksios, kurios turi geriausias sudėtis, na vėlgi, tą gerumą reikia visą laiką įrodyti aikštį, tačiau apart vieno kito klubtelėjimo reguliariajame sezone ekipas paprastai taškų daugiau nebarsta užtikrinti. Žygiuoja iki finalo ir ten jau išsiaiškino savo santykius tarpusavį. Praėjusiais metais po ilgoko laiko tarpo HC Garliava 3-0 įveikė Kauno Akme Žalgirį. Na vėlgi, neapsigaukit, tas 3-0 nebuvo jau toks įtikinamas, kaip gali pasirodyti. Visos rungtynės buvo labai atkaklios. Baigėsi ten vieno kelių įvarčių skirtumu ir geriau sužaidė pabaigas HC Garliava ir be abejo, jeigu prireiks, šiandien nusiteiksios padaryti tą patį, tai yra geriau sužaisti rungtynių pabaigą. Net nebejoju, kad iki jos didesnių iškumų neturėtų būti. Na, sunkiai tikėtinas tas scenarius, kad viena iš ekipų susikrauna ženklę persvarą, ramiai pabaigė rungtynės. Na, apskritai to net nelinkėčiau rankinio mėgėjam. Čia pirmasis žalgiriečių bandymas, puikiai. Vartose stovi Benito Šlipaitė ir dabar jau atsakas, klaida. Na, kalbant apie klaidas, be jokios abejonės, tai yra sezono pradžia. Tai yra pirmosios oficialios rungtynės abiem ekipom ir na, to techninio broko nori, nenori, jo turėtų būti. Jeigu jo nebus, galima po to pradėti galvoti, ar ekipa nepateks duobę sezono viduryje. Tai yra dar nelaikas įgyti gerą sportinę formą čia. Nesusvarbovik metimas pataiko į virpsta, kamuolys lekia atgal į žaidimą ir vėl rezultatas lieka nepakitęs 0-0 ir laukiame pirmojo įvarčio, perdavimas į kraštą ir vėl klaida. Na, tas techninis brokas, užsiminėm apie jį, kol kas jo tikrai daugokai. Kol kas tikrai daugokai ir žiūrėsime, kaip jis to susitvarkys komandos. Nesusvarbovik 1-0 ir pirma geltona kortelė, kuria yra baudžiama Kamilė Bušaitė. Kauno Akme Žalgiris atidaro įvarčių sąskaitą 1-0. Ir kaunietis pirmosios pralaužė varžovių gynybą. Kol kas prisiminkime Garliavos atakas. Tai buvo pirmasis metimas į vartus, kurį matėme dabar. Prieš tai dvi atakos buvo tiesiog klystama perduodant kamuolį. Metimų į vartus nebuvo. Ir na, laukime galbūt pirmos tos tikresnės atakos su gera proga, ar bent jau pusproge atakuoti vartus. Kaunietės, aišku, darys viską, kad tai neįvyktų ir ta gynyba aikštės vidurė be abejo lems nemažai. Pirmas dalykas, ką reikia daryti kaunietė? Taikinys numeris vienas, be jokios abejonės, Laima Bernatavičiūtė, turbūt, kad labiausiai patyrusi rankininkė šiuo metu aikštėje, kalbėsime apie tai, kiek ir kokio lygio kovų teko matyti. Jos metimas nuo aikštėje, žaidėjų kamuolys palieka aikštę, metimas beje priversinis, nesispėtos Garliavietės apie pasyvų žaidimą. Taigi Laimos Bernatavičiūtės faktorius bus labai svarbus. Net nebejoju, kad bet kokiu atveju jis sužais, na, sakykime taip, kaip minimum standartinės rungtynės, čia jos metimas virš vartų. Tikrai susirinks, manau, penketą įvarčių, gal net ir daugiau, atliks ne vieną gerą perdavimą, sukurs progos komandos draugiams. Ir dažnai žaidimas stovi būtent ant šios rankininkės. Kitas dalykas vėlgi, Garliavos ekipa yra, na, sakykime taip, jaunimo ir patirties lydinys. Čia kiek nedaug trūko Kamilė Bušaitė, kad perimtų kamuolį, net neapdariai pasuojasi kaunytės. Taigi Garliava yra jaunimo ir patirties lydinys ir patirtį iš esmės atstovauja tik Laima Bernatavičiūtė. Tačiau, jinai sugeba suvaldyti komandą, sugeba nuraminti, sugeba padiktuoti reikalingą tempą. Ir baudžiama, beje, dabar geltona kortelė. Ir būtent jos patirtis, ko gero, vienas iš faktorių, kodėl praėjusiais metais pavyko Garliavai laimėti
titulą. Kalbu be abejo apie čempionių titulą. Ir tai yra labai svarbi žaidėja, be jokios abejonės. Čia Greta Burkaitė kliūna jai nuo Laimės Bernatavičiūtės. Na, dvi žaidėjos, kurios pažįsta vieną kitą galbūt ne ta prasme, kaip mes esame pratę kalbėti daug tarpusavio kovų ir visa kita. Ne. Čia puikiai, vėl puikiai žaidžia Garliavos vartai, taigi ir kokia klaida. Kokia klaida neleidžiama pabaigti savo minties žalgirietės. 2-0 jos priekyje po antro tikslaus metimo Greta Burkaitė. Taigi Gretos Burkaitės ir Laimės Bernatavičiūtės santykiai be abejo yra tekę žaisti vieną prieš kitą, bet yra ir kitų įdomių ir pikantiškų detalių jaunimo rinktinėse. Burkaitė buvo Bernatavičiūtės auklėtinė. Ir na vėlgi ten ta patirtis, jos dalymasis be jokios abejonės vyko ir viena kita turėtų žinoti pakankamai neblogai, tačiau gal labiau iš teorinės pusės, iš praktinės gal kiek mažiau pažįsta viena kita buvo, be abejo, tu tarpusavio kovų, kaip ir kalbėjom, tačiau na, toks įdomus prieskonis, pažiūrėsime kaipgi seksis, nėra metimo, na kol kas Garliava nekuria faktiškai nieko. Faktiškai nieko, nekuria Garliava, galbūt dabar, taip ir yra. Pirmasis jų įvartis ir rezultatas tampa 2-1, Karolina Sparnauskaitė. Jos tikslus metimas iš dešiniojo krašto. 5 minutės jau sužaistos, čia klaida ir nėra švilpuko. Na, man pasirodė, kad čia buvo galima švilpti kliūdę ten Inesa Verbovik. Varžovės, o Inesa dar kartą pataiko į vartų konstrukciją, vėl kamuolys lekia ne į vartus, o į žaidimą. Nu, aš tai taip, jei kalbėsime apie Garliavos techninį broką, tai daug prarastų kamuolių. Kaunietis, vien ta pati Inesa Verbovik, kur 2 kartus pataikė į vartų konstrukciją. Kol kas, sakykime taip, nesiseka čia, puikus, apgaulingas judesys. Ir dar vienas tiklus metimas Greta Burkaitė. 3-1, na, Akme Žalgiris kol kas atrodo gerokai užtikrinčiau, pripažinkime. Logiškesnės jų atakos, metimai paruoštesnė, na, vėlgi nebuvo ten ideali proga, tačiau atakuotina situacija, tikrai atakuotina, ypač, sakykime, jeigu rankininkė patogiai jaučiasi tokias situacijas, jeigu turi fizinius duomenis, gali mesti per varžovės, tuomet be jokios abejonės. Viskas ten gerai. Čia puikus šūvis Emilija Glinskaitė ir 3-2, o Kaunietė žaidžia greitai, čia bauda ir 7 metrų būtinys be jokios abejonės. Audinga Kniubaitė stabdama ne pagal taisyklės ir šansas vėl padidinti pranašumą iki 2. Inesa Verbovik tikslė. Negalėjo šį kartą nekom padėti savo komandai vartininkė Benita Šlipaitė ir 4-2. 7 minutė artėja prie pabaigos. Na, galbūt vėlgi laikas pakalbėti šiek tiek apie pokyčius komandoje, kasgi ten vyksta, kaip apskritai vyko pasiruošimas sezonui. Čia švilpukas, taip, be kas abejonės. Taigi, na, kalbėsime apie Akme Žalgirį. Sugrįžo Vaitkutė po pertraukos, žaidė į Daniją, buvo išvykusi mokytis, na, ir nepamiršo. Be abejo, į rankinę, tad tas patirtis sukaupta Danija gali būti naudinga. Čia dar vienas puikus Emilijos Aglinskaitės metimas. Taip pat Žalgirio ekipoje šiandien dar nemačiau, bet ko gero turėtume išvysti, nuo žiūriu dabar protokolo, ar yra panašu, kad ne, tačiau vėlgi galima priminti svarbi žaidėja Ilčiukaitė atsigaunantį po traumų ir negalėjo padėti pernai per finalus. Šiandien jos, nu, greitoj būtų metų protokolo nėra, o čia dar vienas tikslus Garliavos metimas. Karolina Sparnauskaitė ir 4-4. Na, dvi rankininkės renka įvarčius, Sparnauskaitė ir Aglinskaitė. Kalbėsime apie Garliavos ekipą. Ir tos jaunos rankininkės be abejo yra svarbios. Čia pašalinimas, taip,
pirmasis pašalinimas. Ugnė Slavėnaitė keliauja ant soliuko. Ir kalbėjau apie Akme Žalgirį, perikime prie Garliavos. Nu, tipinis Garliavos sezonas, tiksliau tipinio pradžioje, pasipildo viena kita patyrusią. Atsiprašau, jauna rankininkė ir va, sakykime, taip, vadovaujasi tuo principu, kad reikia užsiauginti patiems. Žaidėjas, be abejo, jos yra tuomet motivuotos, jos mato tą visą klubo struktūrą, treniruojasi čia Garliavos sporto centre, po truputį kyla, sakykime, taip pradžioje be abejo amžiaus kategorijose, čia Audinga Knibaitė ir dar vienas metimas į vartų konstrukciją. Na, kol kas sakome Žalgirnisis, kad taigi grįžtam prie Garliavos ekipos, jaunos žaidėjos. Žaidžia už Garliavos sporto mokyklą, tuomet įrodo savo meistriškumą ir jeigu tai daro sėkmingai, turi šansą patekti į pagrindinę komandą ir na, galima paminėti Vladkevičiūtę ir Markinaitę, kurios buvo U17 rinktinė vienos iš lyderių ir atžygiavo iki Garliavos pagrindinės sudėties. Šiandien manau, kad jas gal ir išvysime, geltoną kortelę žalgirietėm. Neringa Gudaitytė baudžiama, čia metimas, bauda ir dar viena geltona kortelė, baudžiama Greta Burkaitė. Prašoma pavalyti aikštį, 10 minutė artėja prie pabaigos. Na, pauzelė, vėlgi prisimėjau svarbų faktą, galbūt reikia ir anksčiau jį paminėti. Minėjau, kad čempionės yra Garliavos ekipa, kad taurė iškovojusios yra žalgirietės. Jos gina ir super taurės nugalėtojų vardą. Jos yra iškovojusios super taurė. Ir galbūt šansas šiandien Garliavos ekipai. Perimta trofėjų, čia Inesa Verbovikų, nu, gera, stipri jos pradžia. Penki keturi žalgirietės leido pasivyti varžovėms save, tačiau jokių būdų neleidžia perimti iniciatyvas, išsiveržti į priekį. O čia šiandien aktyvi, Emilija Glinskaitė, daug judesio, daug ten problemų. Aikštės vidurė, kitas dalykas. Jau ir ne pirmą įvartį metą Glinskaitė, jeigu neklystų trečiasis jos tikslus metimas. Dar du pridėjo Karolinas Parnauskaitė ir gausybė rezervo, kurio yra Garliavos ekipai. Be abejo, rezervo turi ir žalgirietės ir manau, kad būtent apie tuos rezervus ir bus kalbama minutės per trukėlis metu, kurios prašo Akme Žalgiris. Akvilė. Šarminis plaukikų vanduo. Ei, pasaulio menininkai ir meno gerbėjai, sutikite naują šedevrą. Štai pasirodo jos veidas. Jos technika meistriška. Nesuprantu. Tau ir nereikia. Išlaisvink savo kūrybingumą su Mark. Tik iš Avon. Baigėsi mintis pertraukėlį, kurios prašė Kauno Akme Žalgiris. Na, vėlgi kažkokių pavojų ženklų, kalbant apie ekipas, tikrai nėra. 11 minutai 5-5 rezultatyvumas, na, standartinis. Nieko ypatingo, nieko ir tragiškai baisaus. Tačiau pripažinkime, abie ekipos gali žaisti geriau. Tikrai gali žaisti pavojingiau, vėlgi kalbėjom tą sezono pradžią, tačiau bet kokia atveju, na, tiesiog gali, tikrai gali šiek tiek pridėti. Kitas dalykas žaidėjos, tikrai ne visas žaidėjas šanduoja be ekipos, čia dar vienas šalinimas, na,
Ką moka, tą moka. Nes Verbovik tai yra išprovokuoti būtent tokias baudas. Kamilė Bušaitė šalinama. Dažnai lenda į tą kontaktą na, ir netgi teko kartais diskutuoti, teko padiskutuoti su teisėjais, kadagi ten jau reiktų išvilti iš tikrųjų tą baudą ir šalinimą, o kada reiktų pažiūrėti aplaidžiau, nes Inesa dažnai labai stipriai lenkiasi ir pati kliūna į ranką. Na, sakykime taip, ne tiek varžovė ją ten griebė už rankos, kiek pati rankininkė į tą varžovės ranką įbėga. Na, ir teisėjų nuomonė be abejo nieko čia neleisno tame nėra, viskas čia tvarkoje, tačiau būtent ir teisėjų darbas yra tinkamai įvertinti tas situacijas, kuomet prie to baudos daugiausiai prisideda besiginanti gynėja, be abejo tuomet reikia švilpti baudas ir šalinti, priešingo atveju, jeigu iniciatyva iš Inesos Verbovik pusės, tai tuomet vėlgi tą situaciją reiktų traktuoti kiek kitaip. Čia ir toliau neblogai. Šiandien atrodo vartosi Benita Šlipaitė, dar vienas jos atremtas metimas. Nespėjo atlikti perdavimo Sparnauskaitė, turėjo kiekybinę persvarą sukūrėsi iki to aikštės pusėje Garliava, prie Sparnauskaitės net trys buvo varžovės, tad jeigu būtų spėjo atlikti perdavimą, būtų be abejo turėjo ko gero neblogą progą Garliavos. Ekipa, čia Akmė Žalgirio greitas išpolis ir kamuolys vartose. Kamuolys vartose Klaudija Šidlauskytė. Jos tikslus metimas. Na ir kaip ir kalbėjom prieš rungtynės, čia tikras mūšis, tikra kova. Yra to papildomo grubumo, ko gero taip, atlikus tą baudą, stabdžius varžovą vis tiek dar pridedamas šiek tiek stumtelėjimas, pridedamas, na, sakykime, grubesnis veiksmas. Čia geltona kortelė Klaudijai Šidlauskytei. Bernatavičiūtė. Aglinskaitė. Perdėmės Bernatavičiūtė, na, čia bauda, be jokios abejonės, Audinga Kniubaitė stumė savo varžovę. Vėlgi, tokių pasistumdymų ten viduryje tikrai bus ir ne tik Audinga, ne tik Burkaitė, ta pati Neringa Gudaitytė, kuri papildė ekipą šiemet, taip pat manau, kad puikiai žino, ką reikia daryti, kai varžovės gauna kamuolį pavojingose situacijose tiesiai prieš vartus. Stringa Garliavos komandos išpolis, čia baudos nėra. Vėl lekia greitą polimą Žalgirietis. Na, greitas polimas, Audinga Kniubaitė, 7-5. Greitas polimas gali būti raktas į pergalę ir, na, sakykime taip, svarbesnis aspektas nei įprastose rungtynėse. Kodėl? Kaip ir kalbėjom, sezono pradžio, daug techninio broko ir na, tos pozicinės atakos kol kas pripažinkime neypatingai klyvės, ypač HC Garliavos ekipai. Kaunietėms, na, lyg ir gauna, tačiau vėlgi tikrai nėra optimalu, tad tos greitos atakos, ta galimybė lengvai pelnyti įvartį pasidaro vėlgi gerokai svarbesnis, turbūt negu įprastai sezono viduryje ir jo pabaigoje, kuomet, na, jeigu ir nepavyksta greitos takos, tuomet ir pozicinis žaidimas daugiau mažiau, bet jau būna atšlifuotas. Na, greitos atakos vėlgi galima kažkiek gal priminti tarp sezonį, tačiau toks, na, sakykime, ko gero sunkiausiai pamirštami elementai yra būtent tie greito polimo elementai. 15. Rungtynių minutė, 7-5. Akmė Žalgiris priekyje, kol kas neleido savo varžovams išsiveržti priekį ir dabar kontroliuoja. Rungtynių eiga. Benita Šlipaitė, dar vienas jos sėkmingas veiksmas gynyboje, Bernatavičiūtės metimas, aikštės žaidėjas gelbsti čia Žalgirio vartininkė, o po to viskas sutvarko. Puikiai dėl kamuolio pakovojęs Ugnis Lavėnaitė ir ten jau jokių šansų nebuvo palikta Evelinai Stukaitei. Žalgiriečių vartininkai 7-6. Dar vienas metimas iš krašto šalia vartų, lekia kamuolys. Na, tų metimų šalia vartų, jeigu procentaliai pažiūrėtume, kiek buvo į vartų plotą, kiek šalia, be abejo, neturim tokios statistikos, tačiau nebejoju, kad labiau buvo šaudyta pro šalį, bent jau kol kas. Čia bauda polime, be jokios abejonės. Pagauna Žalgirietis savo varžovės.
Žalgiriečio gretose pasirodo Asta Čižaitė. Kairiajame krašte Gerda Trušytė. Na, po truputį rotuoja savo sudėtimi kaunietės, gal netgi skaičiau kiek labiau nei Garliavos ekipa. Na, jų suolas ilgesnis, čia klaida ir čia pašalinimas, be jokios abejonės. Ir nereikėtų čia stebėti saudingai, bandė gudrauti, nesigavo. Jokių priekaištų teisėjom, bent jau iš to taško, iš kurio šią staciją mačiau aš, pagal dinamiką audingą griuvo visai kitą pusę ir tos užgriuvimas ant kamolio buvo tikrai dirbtinis ir bereikalingas. Turėjo progą pasitaisyti, reikėjo tiesiog staigiai atleisti kamolį ir bent jau ištraukti iš pasavęs ir duoti varžovėm, to nepadarė. Ir čia be jokių abejonių pranašumas. Beje, pirmą kartą pranašumą turi Garliavos ekipa, pirmasis žalgiriečių pašalinimas, galbūt dabar bus kiek lengviau pozicinėme polime, perdavimas į kraštą, galimybė ir pirmasis, na, sakykime taip, iki galo atidirbtas įvartis, kuomet nebuvo priverstinio atakavimo, kuomet, na, galbūt nebuvo jis kažkiek ir neparuštas, viskas logiška, teisinga, daug tikslių perdavimų, išvesta į kraštą ir laisva rasta ten greta Rinkevičiūtė ir tikslus metimas. Ir tai priverčia žalgirietės atlikti rokiruotis vartuose, Kristina Kvedarinė. Vartininkė, kuri matė šilto, šalto, karšto, vėsaus, drungno, visko. Visko yra mačius šį vartininkę ir ko gero galima būtų diskutuoti apie fizinės galimybės, tačiau vėlgi kartais ir tos fizinės galimybės dėl amžiaus be abejo gali būti ir kiek prastesnės. Čia puikiaus išpolis ir 8-7 galėva pirmą kartą priekį ir naudojasi toliau savo kaip nepranašumu. Taigi, tiesiog mintė apie Kristiną Kvedarinę. Su tokia patirtim tiesiog kartais užtenka užsimti gerą poziciją ir tai jau yra geras epizodas. Ir manau, kad Kristina Kvedarinė šiandien dar pademonstruos savo sugebėjimus, o čia ne pačios geriausios naujienos Garliavai, Aglinskaitė. Na, toks jausmas, nemačiau to epizodą, tikrai negaliu vertinti, bet pagal visą tai, kaip atrodo, ko gero gavo labai gerą smūgį į korpusą. Tikėkimės, kad, na, vėlgi, kad netyčinis epizodas, kad neprasidės čia santykių aiškinimasis pagal taisyklės. Santykius labai gerai galima išsiaiškinti aikštėje ir būtent pagal taisyklės. 8-7 Garliava pirmą kartą šiose rungtynėse priekyje, 18 rungtynių minutė. Ir jos dar daugumoje, dar maždaug 25 sekundės bus tokia situacija. Be abejo, jeigu nesulauksime daugiau pašalinimų. Čia gana rizikingai žaidžia Garliavietės, šiuo atveju Ugnės Lavėnai, tai ten už marškinėlių vienu metu lyg ir buvo pagriebus varžovė, taip galima užsidirbti ir pašalinimą. Metimas ir vėl puikiai ginasi vartininkė, kamuolys išrėdėja už galinės linijos. Už galinės, na, ten per patį aikštės kampą rėdėjo, tačiau teisėjas buvo visiškai šalia ir manau, kad puikiai matė situaciją. Na, beje, kalbant apie teisėjus, Gytis Šnirevičius ir Andrius Grigalionis, teisėjų pora, kuri švilpė šiandien, vėlgi, ko gero, manau, neturės čia nei viena, nei kita kaip didesnių nusiskundimų, patyrusi teisėjų pora, senokai jau išvilpė Lietuvos rankinio lygose, tiek vyrų, tiek moterų ir be abejo, pažįsta jau ir žaidėjai, žino jas slaptas vietas, žino, kur jos gali šiek tiek pagudrauti, o kur galbūt žaisti taip kaip reikia. Laima Bernatavičiūtė, pirmasis jos tikslus metimas, tik pirmasis, 20 rungtynių minutė. Klysta kaunietės, stabdamas greitas polimas. Na, vėlgi, užsiminiau apie tą lygą, moterų lygą, apie vyrų lygą galbūt pakalbėsime. Kuomet žais Dragūnas su HC Vilnium, tai bus po pirmos 15. Dabargi vėlgi keletą žodžių apie moterų lygą, į kurios kovas visai netrukus keliaus abi ekipos rungtyniaujančios čia šiandien. Čia koks! Na, Nyris, kitaip ir nepavadinsi, kaip pranėrė pro visą gynybą.
Kamilė Bušaitė ir dar uždirba šalinimą Neringai Gudaitytei. 10-7 ir Garliava perima iniciatyvą. Vėl 2 minutės daugumoje. Kaunietės turėtų neskubėti, nors grįžtų prie lygos reikalų. Taigi, pirmas dalykas, moterų lygą šiemet organizuoja federacija, Lietuvos rankinio federacija. Ir Kaunietės beje atsako tikslių metimų. Inesa Verbovik tiksli. O Garliava skuba, žino, kad turi kiekybinį pranašumą. Geras perdėmas prie linijos, tačiau klaida. Na, neleidžia man kol kas ekipas pristatyti lygos pokyčių. Taigi, pirmasis, kaip minėjau, lyga, moterų lyga organizuoja federacija. Audingo Kniubaitė. Na, panašu, kad šešiese kaunietėm patogiau. 10-9. Tęsiant apie lygą, du divizionai bus. Šiemet bus du divizionai, bus šiek tiek kitaip. Na, manau, kad vėlgi kažkuria prasme turėtų padaugėti intrigos. Pamatysime, ar pasiaisinčius sprendimas mano galva turėtų. Mano galva tikrai turėtų ir žiūrėsime, kaip ten bus. Čia stabdoma prie 6 metrų linijos Greta Rinkevičiūtė. Na, kalbant apie kitas lygas, kuriuose žais šios ekipos, viena iš tokių be abejo Baltijos lyga, vėlgi keičiasi formatas, jei anksčiau buvome įpratę matyti. Čia puikus beje perdavimas ir metimas į vartų konstrukciją. Jei anksčiau buvome įpratę matyti Baltijos lygą, nusikime taip, savaitgalio. Kovas, Audinga Kniubaitė, 10-10 kaunietės mažumoje. Panaikino 3 įvarčių deficitą, štai taip. Taigi, Baltijos lyga keičia savo formatą taip pat. Vienas savaitgalis, vienas rungtynės. Ir viena diena vienos rungtynės ir pats laikas bus patogesnis, tad manau, ten taip pat galbūt sulauksime daugiau dėmesio ir daugiau įdomesnių kovų. Metimas ir net ir bauduojama čia Justina Zenkovaitė susitvarko su varžovėmis. Perimamas kamuolys, greita polima nubėgti nepavyks. Beje, kaunietės jau visos sudėties. Ir, na, iš karto tokia užstrigo, kaip ir jokavome mažumoje jom. Sekėsi labai neblogai. Panaikino 3 įvarčių deficitą. Čia žingsniai. Ne, bauda polime ir panašu, kad ta bauda padarė neteisingą užtvarą stačiusi, apskritai užtvarų, ten nelabai ir galima buvo daryti tuo metu. Kita komandos žaidėja ta, kuri atakavo, jeigu neklystų Ugnės Lavėnai, tai yra nubausta už neteisingą poziciją. Čia analogiška situacija prie kitų vartų, bauda polime. Neskuba Garliavos ekipa, na, pastaruoju metu tas pozicinis polimas lyg ir gavo daugiau aštrumo, lyg ir randa kelių prie varžovių vartų Garliavietės, tačiau vėlgi, na, kai kurie metimai tikrai nėra tie, kurių norėtų treneriai. Rezultatas tų metimų, kuomet kamuolys susikrenta vartus, be abejo, yra teigiamas, tačiau situacijos, iš kurios atakuojama, kartais būna šiek tiek, na, sakykime taip, ne pačios patogiausios. Įspėtos Garliavietės apie pasyvų žaidimą, puikus perdėjimas prie linijos. Ir Kristina Kvedarinė primena apie save. Čia galima susilaukti baudos, teisėjai leidžia tą žaidimą ir lipa iš 6 metrų zonai. Inesa Verbovik, metimas nėra užskaitomas, dar viena klaida ir dar kartą klysta. Kaunietės, na, toks. Padrikas žaidimas pastaruoju metu, kodėl nebuvo perdimo toliau į dešinę, taka būtų buvusi logiškesnė, nepaisant to, Kamilė Bušaitė pelno įvartį, tačiau vėlgi, na, žiūrint vaizdo įrašą, galima šiek tiek paprekaištauti. Per 2 aukštas varžovės atakavo Kamilė Bušaitė, o dešinėje visiškai šalia buvo laisva komandos draugė. Audinga Kniubaitė bauda, be jokios abejonės, kliūno čia Audingai, rinktinės žaidėja ir
be abejo turėtų imtis iniciatyvos, esant sunkiem momentam, o kol kas 12-10, na, nei tai labai gerai, nei tai tragiškai blogai, tiesiog 25 minutė ir dviejų varčių atsilikimas. Kauniečių atsakas, čia koja, be jokios abejonės. Geras ten buvo sumanimas perduoti įkertančiai Inesai Verbovik, tačiau varžovė. Judėjo kamuolio link ir kliūna jai koja, čia puikus derinukas, perdamas tolinį kraštą. Simona Kazlauskaitė, jos metimas tikslus. Dvylika, vienuolika, lieka kiek mažiau nei 5 minutės, geras perdavimas ir koks šūvis. Nuo skersinio kamuolys lekia į vartus Emilija Glinskaitė ir toliau tęsia savo gerą pasirodymą šiandien. Na, o čia tai, apie ką kalbėjome, Emilija Glinskaitė šalinama. Prieš tai, atsiminat, minėjau, kad po tų standartinių baudų dar prideda jėgos veiksmų merginos, jaučias, kad... Principinė dvikova ir teisėjai šį kartą jau tokį veiksmą įvertinę pašalinimu dviem minutėm. Kągi kaunietėm šansas sumažinti silkimą, o gal net ir išlyginti rezultatą. Dar vienas perdavimas į kairį kraštą nelabai gerai pagauna kamuolį. Simona Kazlauskaitė ir tai sutrukdo tinkamai išsimoti. Ir Benita Šlipaitė apsigina. Na, Laima Bernasevičiūtė, Saudinga Kniubaitė. Ir puikiai vieną kitą pažįsta, manau, kad susitikusias mieste gatvėje apturėtų kur kas malonesnį pokalbį nei tą, kurį matėme, tačiau be abejo čia yra aikštė, čia yra emocijos. Na, kitas dalykas vėlgi Laima Bernasevičiūtė gavo per veidą, tačiau jokio grįvimo, jokio svaidybos tiesiog. Žodžiais pasakė, kad na, skaudėjo, gal kitą kartą nedarykite. O čia kaunietės, jų greitas atsakas 13-12, jos dar minutę žais daugumoje. Ir HC Garliava vėl mažumoje prieš varžovių vartus, šansas, bauda, be jokios abejonės. Atakų, tokių kaip šioje atakoje, be abejo, jeigu tik atsiras galimybė, Garliavos ekipa atakos, tačiau visais kitais atvejais turėtų būti šiek tiek patemtas laikas, jos, kaip minėjome, mažumoje. Na ir tokios baudos šiuo atveju gal net ir naudingos taip pačiai Garliavai. Laikas tiksi. Dabar jis yra stabdomas, teks pavalyti aikštę, taigi laikas tokiais atvejais tiksi. Ir varžovės kamuolio nekontroliuoja, o bet kokiu atveju dar lieka galimybė sukurti ataką ir pačiom. Ir tęsiasi Garliavos ataka, trūksta šiek tiek tikslumą perdodant kamuolį, trūksta, tenka ten žaidėjams gaudyti netiesi rankas lekiančius kamuolius, nu čia protingai daro Laima Bernatavičiūtė, neskuba pasimt kamuolio, tam, kad ištiksėtų laikas žaidžiant mažumoje, teisėjai supranta šį sumanimą, stabdo laiką ir beje įspėja Garliavietės apie pasyvų žaidimą, o siekiant išvengti. Nesuplanuotas ir padrikos atakos, Garliavos komanda naudojasi galimybę paprašyti minties pertraukėlės. Akvilė – šarminis plaukikų vanduo. Ei, pasaulio menininkai ir meno gerbėjai, sutikite naują šedevrą! Štai pasirodo jos veidas! Jos technika meistriška. Nesuprantu. Tau ir nereikia. Išlaisvink savo kūrybingumą su Mark. Tik iš Avon.
Baigėsi minutės pertraukėlė, kurios paprašė Garliavos komanda. Buvo jos įspėtos apie pasyvų žaidimą, tad, na, logiškas sprendimas. Kiek daugiau nei 2,5 minutės lieka iki kėlinio pabaigos, tad tos minutės pertraukėlės, jeigu jos neišnaudosi, manau, kad naudos iš to, kad jinai būtų laikoma vėlesniam laikui, tikrai nėra. Artėjo prie pabaigos pirmasis kėlinys, tad, na, viskas logiška ir dėsninga, žingsniai ir, na, neišprovokuota klaida. Beje, jau visos sudėties Garliavos komanda grįžo į žaidimą nubaustojim. Emilė Aglinskaitė. Viena iš ekipos lyderių, o ten prie linijos matau stumdasi. Berntavičiūtė su Knibaitė, pastebėkime dabar, vos tik prieina arčiau. Tuomet nustumė dar pasitraukdama Bernatavičiūtė, čia nuo jos kamuolys palieka aikštę. Na, tie tokie, pavadinkime, psichologiniai žaidimai. Ir be abejo, kuo toliau, jų gali būti tuo daugiau. Įspėtas žalgirėtės apie pasyvų žaidimą, reikia metimo, kamuolys keliauja ir galėjo keliauti ir toliau kraštą, nenukeliavo. Benita Šlipaitė. Vėlgi, galbūt sezono pradžia. Buvo čia opcijų atlikti tolimą perdumą, tikrai buvo. Gal dar nėra to pasitikėjimo, būtent dėl tikslumo, dėl tų tolimų perdavimų. Efektyvumo, vėlgi, jeigu jau suabejojo, tuomet ko gero viskas. Jeigu jau suabejojo, tuomet atlikti jo nereikia ir tiesiog stabdyti išdimą ir pradėti ataką iš lėto. Čia bauda, turėtų būti bauda ir to neprireikia. Kamuolys lekia į vartus ir įvartį pelno Greta Rinkevičiūtė. Paskutinioji kėlinio minutė prasideda. 14-12, na, panašu, kad kėlinys, kurio Hašta Garliava, na, ko gero, kaip minimum, nepralaimės. Du įvarčiai skiria, manau, kad tikrai nepralaimės, tikėtina, kad netgi ir turės šiokią tokią persvarą. Kokią, visai netrukus sužinosime. Čia netikslus perdavimas, na, ir vėl tenka grįžti prie to, apie ką jau nekartą kalbėjome. Techninis brokas, sezono pradžia. Ir tų situacijų be abejo norėtųsi kuo mažiau, tačiau puikiai supranta ir pačios rankininkės, puikiai supranta ir treneriai, kad na, tiesiog taip yra, nieko čia nepadarysi. 20 sekundžių iki kėlinio pabaigos. Čia puikus reidas ir dar vienas tikslus metimas. Kamilė Bušaitė. 15-12, 5 sekundės kaunietėms, 3, Inesa Verbovik šalinimas. O, tai yra įdomu, 2 minutėm šalinama Karolina Sparnauskaitė. Tai reiškia, kad antrąjį kėlinį Garliava pradės turėdamas vienos žaidėjos deficitą. Čia metimas nuo 9 metrų žymos. Na, nežinau, ar Inesa Verbovik turėtų būti kandidatė numeris 1, yra gal ir aukštesnių rankininkių. Pažiūrėkime, kas gi bus! O bus tai, kad Inesa Verbovik tildo mane ir 15-13. Tikslus jos metimas, na, Kauno Žalgiris spaudė viską iš pasinės takos. Įvartis ir pašalinimas. 15-13, dabar didžioji pertrauka ir grįžtame į antrąjį kėlinį. Akvilė. Šarminis plaukikų vanduo. Pasaulio menininkai ir meno gerbėjai, sutikite naują šedevrą. Štai pasirodo jos veidas. Jos technika meistriška. Nesuprantu. Tau ir nereikia. Išlaisvink savo kūrybingumą su Mark. Tik iš Eivą. Palaukite, jei galime iškis tokią kamalį.
žaidimas paprastas, iksiukai, nuliukai, dvi komandos, viena komanda jūs, kita komanda tu, šitą mergaitę, gerai? Atvyk čia. Stop. Ar esi žaidė iksiukus, nuliukus? Ar esi žaidus iksiukus, nuliukus? Nu, tai vat dabar yra ten lankai, čia jūsų yra rutuliukai, čia iksiukai. Pirma komanda sudėliaujasi pilną liniją, tai savo marškinėlių laimi žaidimą. Pradedam kairuoti startą. Kitaip. Vienas, du, trys. Pradedam. Paskubam. Dedam. O, gerai. Žaidžiam. Ėjam toliau. Bėgam, varo. Perdėdam mašinėlį. Viskas turi nugalėtą. Liuks, šaunuoliai. Nugalėtojų komandai įteiksime šios prizus mūsų draugų vidvyriantus. Įsteigtus prizus, sveikinam. Ir nuotrauką pasidarykit. Atsiskam. Ir dabar kitas žaidimas. Toj, ateikit, padėsit man kamuolį atstumti. Žaidimas paprastas, bowlingas iš šito kamuolio. Sudėliosim kėglius, pirmas daugiau numušęs kėglių, laimi. Supratot? Šiek tiek įstumi ir tiek nuvė. Skaičiuojam, gerai? Nu, pradėjau. 1, 2, 3. Ir kiek? 1, 2, 3, 4, 5. Visai nelogai. 6. Ne, 6 neprizuoti.
Akvilė – šarminis plaukikų vanduo. Ei, pasaulio menininkai ir meno gerbėjai, sutikite naują šedevrą. Štai pasirodo jos veidas. Jos technika meistriška. Nesuprantu. Tau ir nereikia. Išlaisvink savo kūrybingumą su Mark. Tik iš Avon. Grįžtame į Garliavą. Čia visai netrukus prasidės antrasis kėlinys tarp HC Garliavos ir Kauno Akme Žalgirio ir kova dėl Lietuvos rankinio lygos super taurės. Kova, kurioje yra viso labo vienas rungtynės, vienas mačas ir ta ekipa, kuri geriau sužais 60 minučių, tai ir laimės, jeigu po 60 minučių bus lygų, mūsų lauks 7 metrų baudinių serija. Čia teisėjai prašo iš naujo pradėti ataką. Primenu, kad pačioje kėlinio pabaigoje buvo pašalinta iš aikštės viena iš Garliavo žaidėjų, tad jos šiuo metu žaidžia mažumoje, tai netrukdo. Laimai Bernazevičiūtei pelnyti įvartį ir 16-13. Šansas kaunietėm, metimas tikslus. Ir atstatomas dviejų įvarčių skirtumas, kuris buvo ir po pirmojo kėlinio ir dabargi į ką reikėtų galbūt atkreipti dėmesį, prisiminus tą pirmąjį kėlinį. Na, pirmajame kėlinyje pradžioje sunkokai ten kelių prie vartų rasdavo abi komandos, ilgokai strigo. O antrasis panašu prasideda visiškai kitaip. Laima Bernatavičiūtė dar vienas jos tikslus metimas. Ir kol kas jokių problemų Garliavai net ir mažumoje. Tvarkosi jos su savo varžovėmis, bent jau polime gynyboje vieną kartą apsiginti nepavyko. Dabar dublis numeris 2. Dar 25 sekundės daugumoje bus kaunietės ir dar vienas tiklus Viltės Lubytės metimas. Apsikite pa du įvarčius abie ekipos. Ir du pelnė Bernatavičiūtė, du pelnė ir Lubytė. Čia vėlgi paprašys iš naujo įžaisti kamuolį teisėjai. Visos sudėties jau Garliavos ekipa. Šešios aikštės rankininkės, sukamas kamuolys, įsibėgėjama, perdavimas į kraštą, metimas, baudų čia nėra. Ir Kristina Kvedarinė puikiai žaidžia, o čia dar puikiau žaidžia Garliavos merginos. O jeigu būtų tiksliam Karolinas Parnauskaitė, palaukia to neapdairaus perdavimo, perimo kamuolį ir na, vėlgi pripažinkime, viena iš tų nedaugelio progų šiandienos rungtynėse, kuomet na, viena prieš vartus atsidarė. Vienas iš ekipos rankininkė, čia puikiai žaidžia. Benita Šlipaitė, na, apskritai, kalbėsime apie vartininkių žaidimą. Kristina Kvedarienė taip pat puikiai. Sužiūrėjus takos metu, kalbėsime apie vartininkių žaidimą, tai na, šiai minutį, sakyčiau, komandai labiau padeda Garliavos vartai. Tai ko gero atsispindi rezultate 18-15. Turėjo gerą progą ir šios takos metu Garliavos komanda. Jie nepasinaudoja, čia bauda. Nesa Verbovik, jos reidas metimas, dar viena bauda. Na, moka, nesa prasprūsti ten tarp žaidėjų. Labai staigi rankininkė ir dar vienas jos bandymas. Šį kartą jau kamuolys lekia šalia vartų.
Bernatavičiūtė, jos geras perdavimas, kamuolys. Pataiko į virpstą, na. Gera proga buvo, kurią sukūrė Laima Bernatavičiūtė, tačiau nepasinaudoja ją. Garliavos komanda čia nuo vartininkės kamuolys lekia už šoninės linijos pratęs ataką. Žalgirietės 18-15, kiek sustojo tas įvarčių lietus, kuriuo prasidėjo antrasis kėlinys. Ir dar vienas tikslus šūvis, šį kartą jau Greta Burkaitė. Aštuoniolika, šešiolika. Na ir toliau lieka tos dviejų įvarčių skirtumas. 2-3, na, sakykime taip, jis sviruoja. Antrajame kelnie kol kas kitokių variantų nebuvo. Na, čia toli nuo vartų žaidinėjimas kamuolys. Tai dabar pradedama imtis aktyvesnių veiksmų. Kliūna Glinskaitėj ir... Na... Vėlgi, gal tai tik sutapimas, gal tai tik dėl to, kad tai yra tiesi prieš vartus, tačiau dažniausiai kliūna nuo tokių žaidėjų kaip Greta Burkaitė ar Audinė Knibaitė, tai yra besignančios per vidurį. O Laima Bernatavičiūtė prideda dar vieną tikslų metimą. Pakankamai neblogai su ja susitvarkė pirmajame kelniakme Žalgiris ir Berods ten tik vienas buvo tik pusės metimas, antrajame jau tris sumetė Bernatavičiūtė. Čia geras, geras perdavimas į kraštą ir tą perdavimą išnaudoja kaunietės Martina Vaitkutė. Tikslus jos metimas, na, už ką tikrai galima pagirti kauniečių komandą, tai daug, tikrai daug išnaudoja. Žaidėjų pasitikė treneris jomis. Aiškiai, topis vėlgi, sudėtis pakankamai lygi, tad kodėlgi ne. Čia šalinimas, palieka aikštę Neringą Gudaitytę. Ir dvi minutės daugumoje žais, na, nominaliai. Šių varžybų šeimininkės be abejo žaidžia savo areną ir taip toliau, tačiau, na, taurėje paprastai tai traktuojama, kad šeimininkų nėra. Čia puikus metimas Aglinskaitė, dar vienas jos šūvis, na ir panašu, kad grėsmės, apie kurias buvo galima kalbėti prieš praėjusį sezoną, prieš užpraeitą, po truputį keičias, kalbant apie Garliavos kaip žaidimą. Taip yra mūsų nekartą minėta Laima Bernatavičiūtė, tačiau ir auga ir kitos žaidėjos ir nebijo imtis iniciatyvas. Čia Inesa Verbovik, jos tikslus metimas. Čia perdavimas ir kokia puiki greita ataka. Čia sudalyvavo net trys ekipos rankininkas. Eglė Lurinavičiūtė, jos tikslus metimas ir vėl plus trys. Kaunietės dar minutę mažumoje. Vėl puikiai žaidžia Kauno komanda, net ir mažumoje randa. Ypač krašto žaidėjas, šiuo atveju Viltė Lubytė. Tad ypač krašto žaidėjas tikrai dažnai būna laisvas atakuojant. Ir, na, susikaupimas tokia, ko gero taip. Ir dar vienas šansas Kauno ekipai, dar vienas tikslus metimas. Gabrielė Vaičiūtė ir... Garliava pralaimi tą atkarpą, kurią žaidžia daugumoje. 21-20. Dar 10 sekundžių daugumoje žais Garliavos komanda. Ar suspės surėksti ataką? Taip, spėja ir metimas tikslus. Na, vartai atsirišo. Karolinas Parnauskaitė, tikslus metimas. Abi ekipos meta tiek, kiek nori. Meta greitai, atakos ilgai neužtrunka. Ko gero, sulauksime, neužilgo, manau, sulauksime minutės pertraukėlės, sunku dabar prognozuoti, kurie ekipa jos paprašys. Be abejo, turbūt priklausom to, į kurią pusę pasisuks svarstyklės. Tačiau minutės pertraukėlės metu, ko gero, bus labiausiai akcentuojamas darbas gynyboje. Turi čia ką pasakyti treneriai savo auklėtiniams, net nebejoju. Metimas virš vartų, tačiau metimas
buvo atliktas varžovėms pažeidinėjant taisyklės. Kubytė. Toliau keliauja kamuolys ir čia dar vieną kamuolį vagė Sparnauskaitė. Ar pati atakuos? Tai pati pabėga į ataką. Kontaktas su vartininkė, tačiau viskas čia pagal taisyklės. Puikiai žiūrė Kristina Kvedarinė. O čia tuo pačiu atsako ir Benita Šlipaitė. Štai taip. Vartai šiandien žaidžia gerai. Koja buvo? Taip, leidžia tęsti žaidimą teisėjai, nes Garliava išnaudoja šitą persvarą. Laima Bernatavičiūtė. Tikslus metimas ir dar šalinimas iš aikštės Klaudija Šidlauskytė. Taip. Klaudija Šidlauskytė palieka žaidimą ir Emilė Aglinskaitė. Vėlgi tai, ko gero, kažkokie kontaktai, kurie nebuvo susiję su ataka. Galbūt ten ir kažkokie nesportiški buvo elgesiai. Vėlgi, susikoncentravęs buvau į pačią ataką, nemačiau to epizodo. Kaip ten bebūtų, dabar žaidžia po penkias aikštės žaidėjas. Nei viena ekipa neturi pranašumo. Čia gruboka Laima Bernatavičiūtė, tačiau leidžiama žaisti toliau, klaida perdodant kamuolį. Na, tas žaidimas 5-5. Sunku prognozuoti, kam jisai parankėsnis. Prisiminkime, kad Kauno Akmenės Žalgiris mažumoje labai neblogai tvarkėsi su varžovių gynyba, dabar turėtų būti dar lengviau. Iš kitos pusės ta pati Garliavos ekipa pastaruoju metu įsibėgėjusi, pelno daug įvarčių, tad irgi, na. Logiškai mąstant, praretėjusios gretas, nepaisant to, kad yra atakuojančių žaidėjų mažiau, turėtų būti į naudą. Bernatavičiūtė. Na, čia susitvarko su jie. Greta Burkaitė sugeba sustabdyti. Ir aikštės žaidėjas blokuoja metimą, perdavimas į priekį, šansas sumažinti atsilikimą ir tuo šansu Neringa Gudaitytė pasinaudoja. Na, čia vėlgi tokiu atakų metu, kuomet Benita Šlipaitė sulaukė bėgančios Neringas Gudaitytės, kuri tikrai ne pati žemiausia, na, išnaudoja savo ūgio pranašumą. Gudaitytė meta per viršų ir, ko gero, pats logiškiausias sprendimas tokiu atveju. Čia perimamas kamuolys. Ir dar viena greita kauniečio ataka ir baigėsi į prarastų kamuolį. Štai taip, nepavyksta jo sugaudyti šioje atakoje Martynai Vaitkutei. 23-21 ir tai dabar grįžta į žaidimą abiejų ekipų nubausto žaidėjas. Kauniečių gretose Audinga Knibaitė, o Garliavos ekipoje Emilė Glinskaitė. Papildo sudėtis. 42 minutė. Perdavimas prie linijos. Na, labai jau tiesmukas perdavimas. Netgi iš vienos pusės šiek tiek ir keista, kad to kamuolio neperimė besiginanti ekipa. Nėra galimybių tęsti ataką, galbūt dabar ir vėl Kristina Kvedarienė puikiai. Susitvarka su šiuo metimu, vis svarbesnį vaidmenį pradeda atlikinėti kauniečių gynyboje vartininkė. Čia šansas ir visų pirma puikus Inesos Verbovik perdavimas, o Gabrielė Vaičiūtė ten jau padaro tai, ką ir turi padaryti kamuolį prie linijos gavusi žaidėja. 23-22. Skirtumas mažėja. Perdavimas į kraštą ir vėl Kristina Kvedarinė žaidžia puikiai, tačiau fiksuojama bauda, o tai reiškia, kad bus ir baudinys. Tai reiškia, kad bus ir baudinys. Šalinama Martina Vaitkutė ir Laima Bernatavičiūtė, net nebejoju, keliauja prie 7 metrų žymos. Jos dvikova su Kristina Kvedarinė, na, turbūt kokia 159 per jų karjerą. Tarpusavio dvikova, na, be abejo, nesėku tokios statistikos, vargo ar jinai iš vis kažkur fiksuojama, tačiau etatinė 7 metrų metitkė Laima Bernatavičiūtė, tad jos dvikova su kauniečių vartininkė. Kamuolys lėks į kraštą, jau dabar galima prognozuoti, taip. Giliai ginasi Kristina Kvedarinė, tokiu atveju be abejo reikia rinktis tikslumą.
Ir metamas kamuolys į kairį kraštą, palei pat virpsta ir jokių šansų vartininkiai. Čia na, visiška klasika, ko gero taip reikia vardinti tokį baudinį. Audinga Knibaitė, jos metimas taip pat tikslus. Na ir kaunietės mažumoje, tačiau nepaleidžia savo varžovių. Metimas, bauda. Vėlgi, gal ir geras tas bandymas, bauda šiaip ar taip, metimas į vartus, tačiau žaidžiant daugumoje galbūt reikėtų paieškoti užtikrintesnių metimų. Laikas tiksia. Laikas, kurį tiek žais daugumoje mažėja. Bernatavičiūtė ir Kvedarinė šį kartą apsigina. Ir šansas Kauno Akmenė Žalgiriui. Po ilgokos pertraukos išlyginti rezultatą, na, jeigu neklystu, paskutinį kartą rezultatas buvo lygus pirmojo kėlinio viduryje. Dabar šansas vėl išlyginti situaciją, čia bauda be jokios abejonės. Na, vėlgi toks gal kiek ir nepamatuotas sprendimas. Prieš tris varžovės. Viskas baigėsi bauda. O dabar puiki galimybė, rezultatas lygus. Klaudija Šidlauskytė tiksli. Dar 20 minučių daugumoje žaidžia Garliavos komanda. Čia metimas, gudrų metimą bandė atlikti Emilija Glinskaitė, tačiau varžovės jau tikėjusi. Jau žino, kad jį gali tik mest kamuolį. Kągi, Žalgirietės mažumoje atsilaiko. Žalgirietės mažumoje atsilaiko ir panaikino atsilikimą ir dar turi galimybę išsiveržti į priekį. Dabar jau jos visos sudėties. Dabar situacija jau joms nebe tokia. Prasta kokia buvo. 45 rungtynių minutė. Manau, kad jeigu kaunietės pelnys įvartį, sulauksime minutės per traukėlės. Geras perdavimas į kraštą ir kaunietės priekyje. Kaunietės priekyje pelno įvartį Martyną Vaitkutę. Ir ką mes turime? Turime ko gero psichologinę kauniečių persvarą. Pirmas dalykas, po labai ilgą laiką tarpą jis įsiveržė į priekį. Jų įvarčiai krenta vienas po kito su varžovų gynybės tvarkama, o Garliavietės pradeda žaisti individualiai. Garliavos komanda pradeda žaisti individualiai ir taip, prie gero tikrai neprives. Taip, vieną kitą įvartį pelnyti galim, čia atsiminkime, pastarąsias minutės būtent buvo propaguojamas individualus žaidimas. Nieko gero jis nedavė. Skanduoja čia Garliaviečius ir gali, kad reikia įvarčio. Manau, kad reikia imtis per tokėlės. Pirmas dalykas. Tai spėtos Garliavietės apie pasyvų žaidimą. Čia bauda. Ir reikia metimo, reikia metimo. Ir tą puikiai žino Glinskaitė, turi atlikti metimą, šūvis. Ir Kristina Kvedarinė laukia šio. Bandymo ima kamuolį, siunčia jį už galinės linijos. Ir toliau tyla. Įkalbėsime apie HC Garliavos puolimą. Dar vienas bandymas, na čia jau ko gero, šiek tiek per daug įsibėgėjo kaunietis. Na, tokie metimai nesukris. Ne, reikia šiek tiek labiau paruošti jos čia. Šansas ir neišnaudoja puikios galimybės. Emilija Glinskaitė, pirmas dalykas, kokiu būdu jinai taip nubėgo per vidurį link 6 metrų linijos, sunku pasakyti. Kągi ten veikia žalgiriečių gynyba, tačiau nubėgo. Pasisekė, kad Kristina Kvedarinė šiandien žaidžia geras rungtynės. Ir tai, ką mes ir prognozavome. Minutės per trukėlę, kurios prašo Garliavos kaskadą ir jos šiai ekipai tikrai reikia. Akvilė. Šarminis plaukikų vanduo. Ei, pasaulio menininkai ir meno gerbėjai, sutikite naują šedevrą. Štai pasirodo jos veidas. Jos technika meistriška. Nesuprantu. Tau ir nereikia. Yeah!
Išlaisvink savo kūrybingumą su Mark. Tik iš Avon. Baigėsintis pertraukėlė, kurios prašė Garliavos ekipo, jos atsilieka 25-24, lieka 13 minučių iki kėlinio pabaigos ir kol kas visiškai nesiklyjuoja puolimas. Pateko į duobę ekipa, nesugeba pelnyti įvarčių ir šią problemą reikia spręsti pirmiausiai. Į gynyboje vienu metu buvo įsisiautėjusio Žalgirietis, tačiau į pastaruoju metu lyg ir išsprendė problemas gynyboje Garliavos komanda. Ten labai didelių problemų nėra, o puolimas tušės jau tikrai ne 2, ne 3 minutės. Puikiai ginasi kaunietės, įspėtos apie pasyvų žaidimą Garliavos rankininkės. Bernatavičiūtė atliks metimą, taip atlieka ir Kristina Kvedarienė ima dar vieną. Šūvį siunčia jį už galinės linijos ir kol kas nepramušama šį vartininkę pastaruoju metu. Tikrai daug prisidėjo prie to, kad striktų Garliavos puolimas. Ir dar vienas tikslus šūvis. Čia pergudrauja Viltė Lubytė varžovės. 26-24. Žalgiris priekyje. Dviem įvarčiais. Perdaimas į kraštą, bauda ir tikslus metimas, tad bauda nefiksuojama. Karolina Sparnauskaitė, dar vienas jos tikslus metimas, mažina atsilikimą iki minimumo. Verbovik perdaimas prie linijos, 7 metrų baudinys. Audininka Knibaitė uždirba šį baudinį ir jeigu neklystų, tai yra pirmasis baudinys į Garliavos vartus, taip. Ir tiksliai, nesaverbavik. 27-25, niekom čia negalėjo padėti Benita Šlipaitė. O kauniečių gynyba vis toliau ir vis labiau daro stebuklus ir jeigu jau ir leidžia varžams atakuoti, Kristina Kvedarienė viskas prenčlės. Na čia, čia gal buvo galima fiksuoti ir žingsnius, ilgokai čia nužingsniavo Inesa Verbovik, mano galva visus 4 žingsnius padarė, kol mušinėjosi tą kamuolį rankose ore, kol bandė jį apčiupinėti, teisėjai švilpukai tylėjo. Čia pašalinimas, na, va, tai tas epizodas, apie kurį mes kalbėjome pirmajame kelinyje. Inesa Verbovik moka tokius epizodus išprovokuoti ir Harsa Garliavos problemos tęsiasi. Šalinama iš aikštės Kamilė Bušaitė ir dar vieną įvartį prideda Audinga Knibaitė, 28-25. Lieka kiek daugiau nei 10 minučių, mažumoje reikia žaisti Garliavietėm, o jeigu neklystų pirmą kartą, 3 įvarčių persvarą pirmauja Kauno Žalgirietės. Garliavos kaip taip pat tokia persvara yra turėjusi, tačiau tai buvo pirmajame kelinė, tai buvo antrojo kelinio pradžioje. Netikslus perdavimas. Na, panašu, kad psichologija pradeda veikti. Slysta iš rankų kamuolys, nėra tikslių perdavimų, nėra metimų. Čia visiška priešingybė, kokie perdavimai ir kokie atakų užbaigimai. Martina Vaitkutė, 29-25 ir tai yra viena svarbiausių atkarpų šiose rungtynėse, ilgokai užstrigusios yra Garliavietės. Sparnauskaitė, jos metimas ir uždirba baudinį. Uždirba baudinį ir tai yra puiki proga nutraukti nesėkmingo atakų seriją. O
Laima Bernatavičiūtė ir Kristina Kvedarinė. Jų dvikova pirmąją laimėjo atakuojantį žaidėją. Dabar Kvedarinė ginasi gerokai arčiau. Ir Bernatavičiūtė savo firminiu stiliumi. Tikrai ne pirmas ir, manau, ne paskutinis jos toks 7 metrų baudinys, kurį teko matyti. O dabar Mitas Petrukėlė, kurios prašo Kauno Akmės Žalgiris. Akvilė. Šarminis plaukikų vanduo. Ei, pasaulio menininkai ir meno gerbėjai, sutikite naują šedevrą. Štai pasirodo jos veidas. Jos technika meistriška. Nesuprantu. Tau ir nereikia. Išlaisvink savo kūrybingumą su Mark. Tik iš Avon. Dar vienas švilpukas ir tai reiškia, kad pradės savo taką. Kauno Akmės Žalgiris, jos turi 3 varčių persvarą, jos perimusios iniciatyvą ir jos yra akivaizdžiai arčiau super taurės. Yra arčiau to, kad apgintų šį titulą. Dar vienas tikslus metimas, Klaudija Šidlauskytė. Kasgi čia, panašu, kad teks pavalyti aikštę. Taip, būtent dėl to stabdomas žaidimas. Levos ataka. Čia individualių meistriškumų nusprendžia pergudrauti savo varžovės ir tai padaro Greta Rinkevičiūtė. Reikia tų įvarčių Garliavai, reikia be abejo ir apsiginti, norint dar pakovoti dėl pergalės šiandien. Na, su įvarčiais panašu, kad viskas lyg ir neblogai, lyg ir atsigavo, lyg ir krenta metimai. Panašu, kad apie tą duobę polime jau galime pamiršti, tačiau gynyboje reikia žaisti geriau. Ir na, Martina Vaitkutė pelno gal penktai tokį įvartį, iš to kairio krašto, ten tiesiog skilė, ten skilė ir kaunietės tom naudojasi. Nu, nepatenkinta Laima Bernatavičiūtė, tačiau vėlgi žinome, kad ši žaidėja būna labai nepatenkinta. Kai komanda pralaimi. Visą laiką nori laimėti, visą laiką nori kovoti dėl titulų. Ir žingsniai be jokios abejonės. Ir kuo toliau, tuo daugiau gali būti Garliavos ekipos žaidėjų priekaištų teisėjams. Kol kas, na, vėlgi kažkokių didesnių nusiskundimų teisėjavimų. Gal vienas kitas švilpukas ir galėjo būti kitoks, tačiau esminių pokyčių rungtynėse tikrai nedaro. Kitas dalykas ir pačios žaidėjos. Atlieka daug techninio broko. Buvo ir tų pačių baudų, šalinimų, kur užsidirbdavo pačios. Tikrai lengvi ten buvo teisėjai tie sprendimai. Čia puikus perdavimas į priekį, metimas ir spėjęs sustabdyti savo varžovį Inesą Verbovik. Tai nebus 7 metrų baudinys. Bernatavičiūtė, tikslus jo šuvis, 31-28. Na, Garliava pradeda žaisti vis greičiau. Laiko dar yra ir, sakykime, na, toks paklaustuku. Ar jau čia reikia skubėti, ar dar galima bandyti žaidžiant savo rankinį, tiesiog bandyti priartėti. 6 minutės ir maždaug 20 sekundžių iki kėlinio pabaigos. Tad esant galimybių be abejo reikia skubėti. Tačiau jeigu polimas sustoja, perėjo į pozicinė ataka, tuomet, na, vėlgi, perspaus nereikia. Tiesiog kurti ataką ir viskas.
Bernatavičiūtė, bauda. Šansas sumažinti atsilikimą iki dviejų. Keitimai abiejose ekipose. Čia puikiai neria tarp dviejų. O varžovių Greta Rinkevičiūtė uždirba 7 metrų baudinį. Ir, na, jis turbūt jau patys žinot, kas turėtų tą baudinį atlikti. Ar vis tik tai keisis. Taip keičiasi žaidėjas šį kartą. Baudinį atlikti keliauja Emilija Glinskaitė. Jos dvikova su Kristina Kvedarinė. Na, žiūrėsime, kaip šį kartą ginsis Kvedarinė, ar vėl bus beveik prie pat vartų linijos, tai yra toli nuo atakuojančios žaidėjos, ar bus gerokai aukščiau. Aukščiau kyla Kvedarinė. Ir šauna pro šalį. Šauna pro šalį Emilija Glinskaitė, o proga buvo auksinė. Apskritai, Bernatavičiūtė sėdė ant suolo, ilsisi, galbūt jai vertė patikėti tą metimą, iki to labu. Metimus įmetė Bernatavičiūtė, o čia, na, tipinė Žalgirio taką pastaruoju metu, bent antrajame kelnie, tai tikrai. Perdavimas į kairę, Martina Vaitkutė, niekas jos ten nedengia, niekas jai ten netrukdo. Niekas nenori jos ten sustabdyti. Ir po truputį, manau, kad Martina Vaitkutė artėja prie rezultatyviausios žaidėjos titulo. Ko gero, galbūt Inesa Verbovik bus įmetusi daugiau. Tačiau antra pagal rezultatyvumą turėtų būti būtent ši žaidėja kauniečių gretose. Apsigina Kristina Kvedarinė, plus 4, lieka kiek mažiau nei 5 minutės. Ir, na, pergalė jau kvepia. Pergalė jau kvepia ir kaunietės jau yra labai arti to. Ir ką reikštų tą pergalę? Na, super taurė vėlgi. Dauguma sportininkų stinka, kad iš to trejato čempiono titulas taurė ir super taurė. Super taurė turi mažiausią reikšmę. Ir to niekas neslėpia galų galę ir nereikia čia savęs apgaudinėti. Taip, iš tikrųjų, tai yra mažiausiai vertinimas trofėjus. Tačiau, panašu, kad principinės šių ekipų dvikovos šiame sezone tęsis ir toliau. Ir pradėti sezoną pergalę prieš savo varžovės, kodėlgi ne. Kristina Kvedrinė ir toliau daro stebuklus. Bauda, čia bauda, turėtų būti fiksuojama taip. Taigi, emocinė pergalė, ne tik ta super taurės pergalė, ir emocinė pergalė, be jokios abejonės atiteks tai ekipai, kuri laimės. Šį turnyrą, na, mini turnyrą, vienas vienintelės rungtynės. Kol kas gerokai arčiau to yra Kauno Akmenės Žalgiris baudinys, be jokios abejonės baudinys. Ir ko gero, kitą kartą gali dar susilaukti ir šalinimo. Kaunietės judėjo jos. Čia besigindamas buvo tas judesys korpusų į atakuojančią žaidėją Kamilę Bušaitę. Na, dabar prie 7 metrų žymos grįžta Laima Bernatavičiūtė. Jos. Metimas ir dar kartą tiksli. Garliavos lyderė. 3 įvarčiai skiria rungtynės, skiria komandas ir rungtynė pabaigos 3 minutės ir 15 sekundžių. Na, rankinio terminais kalbant, be abejo, tokią persvarą panaikinti galima, tačiau ta persvara, kurią turi kaunietės, nėra maža, perimtas kamuolys. Galimybė greitai atakai. Nereikėjo ten atmesti kamuolį atgal, neatmetama čia. Šansas dar kartą išpulti. Čia grubo, kai žaidžia kaunietės, teisė apsiriboja paprastomis baudomis. Reikia jau pradėti skubėti Garliavos ekipai, reikia greitesnių atakų. Turėjo tą galimybę greitai išpulti, tačiau jie nepasinaudojo. Galbūt dabar perdimas prie linijos ir bereikalingas perdimas. Tikrai bereikalingas. Neskubės. Akmenės Žalgiris neskubės ir nėra kur. Galima deginti tas sekundes ir bandyti taip laimėti rungtynės, atliekant galbūt ir ne pačius geriausius metimus šių paskutinėmis atakų sekundėmis. Ir dar kartą kairiajame krašte.
atsidūrė Martyna Vaitkutė, šį kartą jau pasiseka. Garliavos ekipai metimas netikslus. Bernatavičiūtė, bauda. Reikia trijų tikslių metimų, tam liko dvi minutės ir be abejo reikia puikios gynybos. Jei kalbėsime apie HC Garliavo kaskadą, jei kalbėsime apie Žalgirietės, jom reikia tiesiog žaisti kaip žaidžia dabar. Deginti tą laiką, esant galimybėj bėgti, atlikti tokius perdaimus ir pelnyti įvarčius tokiose situacijose nepavyksta. Ir Garliavos ekipa, na, dabar arba niekada, viskas, reikia bėgti, jau nebegalima žiūrėti, nebegalima laukti, reikia lėkti į tą greitą polimą, atlikti metimus, tai pozicinė taka, tačiau reikia greitai suktis, viskas, reikia metimą, reikia mesti. Ir metimas tikslus. Emilija Glinskaitė atliko perdavimą Ugniai Slavėnaitė, šios metimas tikslus, minutė 15 ir du įvarčiai dabar jau be abejo. Viską nulėms gynybą. Viską nulėms gynybą, jeigu pavyks apsiginti, tuomet šansas dar bus. Čia žingsniai, taip, ir dar vienas šansas Garliavos komandai, reikia bėgti. Minutė laiko, ir panašu, kad Bernatavičiūtė jau gerokai pavargusi, paskutinį ateina į polimą. Nuvargino ją Kauno Žalgirietės. Čia šansas, reikia mesti. Metimas yra, 32-31, dar 40 sekundžių. Ir, na, čia dar visko gali būti. Taip, Akmė Žalgiris turi aiškę persvarą. Prašysim ties pertraukėlės, be jokios abejonės, sudegins kokių 20 sekundžių ir tada prašysim ties pertraukėlės Kauno Akmė Žalgiris. Jeigu Garliavietės dabar paspaustų, manau, būtų naudos daugiau. Apsigina, tačiau bauda ir minutės pertraukėlė. Ką ir prognozavom, minutės pertraukėlė turint kamuolį ir likus 20 sekundžių iki kėlinio pabaigos, bei be abejo turint vieną įvarčio persvarą. Akvilė. Šarminis plaukikų vanduo. Ei, pasaulio menininkai ir meno gerbėjai, sutikite naują šedevrą. Štai pasirodo jos veidas. Jos technika meistriška. Nesuprantu. Tau ir nereikia. Išlaisvink savo kūrybingumą su Mark. Tik iš Eivą. Baigės mintis pertraukėlė ir kol kas visi kozeriai Akmė Žalgirio rankose 20 sekundžių jos vienu įvarčiu priekyje ir jos turi kamuolį. Garliavos ekipai reikia spausti, no, taip nieko nebus. Įspėjamas Žalgiris apie pasyvų žaidimą. Verbovik perdavimas į kraštą. Ir Verbovik turi būti fiksuojamas pasyvus žaidimas jau, ko gero. Viskas, baigėsi laikas ir Kauno Akmė Žalgiris laimi. Laimi vienu įvarčiu, kova buvo. Intriguojanti buvo įdomi kova, Garliava, na, pateko į tą duobę, kurioje pati davė iniciatyvą varžovėms. Kitas dalykas, gal kiek pritrūko ir jėgų, ir kvapo. Gynyba paskutinėmis atakomis, na, laukė toliau prie savo 6 metrų linijos ir gal reikėjo aktyviau spausti varžovės, juo labiau, kad prastų perdavimų buvo ne vienas ir ne du. Šiose rungtynėse galbūt buvo galima tikėtis išprovokuoti. Daugiau klaidų, na, nutiko, kaip nutiko, nieko nepadarysi, 32-31, super taurė. Lieka Kaune, Kauno Akmė Žalgiris ir toliau super taurė savininkės, apgynė praeisis metais iškovotą titulą. Na, mes darome trumpą pauzę, grįšime maždaug už 40 minučių, 13 valandų 15 minučių. Vyrų mūšis Klaipėdos Dragūnas prieš Vilniaus HC Vilnių, tad iki greito. Super Taurės 2017 apdovanojimo ceremonija.
su džiaugsmu norime paskelbti geriausių šių rungtynių žaidėjus. Geriausia antrą vietą užėmusios komandos žaidėją apdovanos generalinis Lietuvos rankinio federacijos sekretorius Miglius Astrauskas. Pasi Garliava, geriausia žaidėja, šeštasis numeris, Ugnė Sprauskaitė. Geriausia šešėtijonių komandos žaidėja, 17 numeris, Inesa Darbu.